Išėjimo knyga, 24 skyrius. Viešpats sakė Mozei, tu, Aaronas, Nadabas ir Abihuvas, bei 70 Izraelio vyresniųjų, užlipkite ant kalno ir pagarbinkite mane iš tolo. Mozė vienas priartės prie viešpaties, o jie tegul nesiartina, ir tauta tegul neina su juo. Mozė atėjo ir pranešė tautai visus viešpaties žodžius ir nuostatus. Tada visa tauta atsakė vienu balsu, visus žodžius, kuriuos viešpats kalbėjo, vykdysime. Mozė surašė visus viešpaties žodžius. Anksti rytą atsikėlęs, jis pastatė aukurą kalno papėdėje ir 12 stulpų pagal 12 Izraelio giminių. Ir jis pasiuntė jaunus vyrus iš Izraelio vaikų, kurie aukojo deginamąsias aukas ir jaučius, kaip padėkos auka viešpačiui. Mozė ėmė pusę aukojamųjų gyvulių kraujo ir supylė į dubenis, o kitą pusę iššlakstė ant aukuro. Po to jis, paėmęs sandoros knygą, tautai girdint, perskaitė. Jie sakė, visa, ką viešpats įsakė, vykdysime ir busime klusnus. Tada Mozė ėmė kraujo ir šlakstydamas jį ant tautos tarė, štai kraujas sandoros, kurią viešpats padarė su jumis šiais žodžiais. Tada užkopė Mozė, Aaronas, Nadabas, Abihuvas ir 70 Izraelio vyresniųjų. Ir jie matė Izraelio dievą, po jo kojomis buvo tarsi grindinys, iš safyro akmens, tarsi skaidrus dangus. Ir jis nekėlė savo rankos prieš Izraelio vaikų vyresniuosius. Jie matė dievą, valgė ir gėrė. Viešpats tarė Mozei, užkopk pas mane ant kalno ir būk čia. Aš duosiu tau akmenines plokštes, įstatymą ir įsakymus, kuriuos užrašiau jiems pamokyti. Tai pakilo Mozė ir jo tarnas Jozuė, ir Mozė užlipo į Dievo kalną. Mozė tarė vyresniesiems, palaukite čia mūsų, kol sugrįšime. Aaronas ir Hūras yra su jumis. Kas turi kokią bylą, kreipkitės į juos. Mozė užkopė į kalną ir debesis apdengė kalną. Viešpaties šlovė nusileido ant Sinajaus kalno ir pasiliko 6 dienas. 7 dieną jis pašaukė Mozę iš debesies. Viešpaties šlovė atrodė izraelitams lyg deganti ugnis kalno viršūnėje. Mozė įėjo į debesį ir užlipo į kalną. Jis pasiliko ant kalno 40 parų.